Labą dieną, trumpas video, kaip padaryti arkos kantą. Tai tam yra specialus įrenginys, medinis įrenginys, į kurį statosi pieštukas, reguliuojasi aukštis, pieštuko išnešimas ir ratuko išnešimas ir važinėdamas palei arką nusipiešia. Aš turiu tą įrenginį, bet čia parodysiu daug kam vadinamą angliškai DIY, namų sąlygom kaip tai pasidaryti, o namų sąlygom labai puikiai pasitarnauja štai slankmatis, labai tvirtai standžiai tvirtini bet ką, kas lystų po arką ir įsitvirtini pieštuką, kad neklebėtų tam. Aš labai patinka naudoti trilinkas pieštukas, nes jis atsirėmės labai gerai prisiveržia ir stipriai laiko. Tai pasidarai arkos kanto pravedimą ir į jį šlifuoji arba atlieki glaistymą ir automatiškai pasidarai kantą. Nes, o matmenį nusiimi paprasčiausiai nuo sveikos arkos. Jisai taip eina tas kantas. Tai va, čia toks trumpas video, kaip galima pasidaryti namų sąlygom arkos kantui pravesti. Nu va, dar sveiki kartelį, ir kai jau kantas suformuotas, tai paprasčiausiai nugruntuojam ir nugruntavus tą pačią operaciją su tuo pačiu prietaisu kartojam ir šveičiam iš čia į čia. Iš čia į čia. Ir viskas, pasidarote kantą. Dar saugumo dėlei galite pagal nupieštą pieštukų liniją uždengti lipnę juostą ir automatiškai drąsiau šveičiant, automatiškai greičiau susiformuos kantas.